Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Ramybė jums. Labas. Today we are so blessed to have Archbishop with us from Lithuania to confer the sacrament of confirmation and first holy communion. There's been so many good things happening here at Annunciation Parish with the Lithuanian community. And to have the Archbishop here to celebrate with us is a blessing to all of us today. So let's show him a warm Lithuanian-American welcome. Welcome. Archbishop, the Lithuanian community here is like a family. They come from all over, but every Sunday they come here to celebrate the Holy Sacrifice of the Mass, and to also to keep alive the Lithuanian culture and tradition. And I have to say that they are truly committed to their faith and to their country. And I am very blessed as the pastor of this parish to make them feel welcome here. Even though they've been here longer than I have been, but I hope that they know that this is their home for a long, long time to come.
So God bless you, and we thank you for being here with us. God bless you all. Thank you. Šiandien arkivyskupas Lionginas Virbalas šias šventasias mišes aukoja už jaunimą pirmiausia, už pirmos komunijos vaikus, už sutvirtinamuosius, už ateitininkus, kuries duoda įžodį ir aukoja už visą parapiją. Aš šiandien meldžiuosi už Algirdą Jankauską, o šventasias mišes užprašė Vydą Jankauskienį ir šeimą. Thank you, dear Father, dear Monsignor, for acceptance, for this possibility to celebrate the Mass here, together with the Lithuanian community. Labai džiugu man būti kartu su jumis. Taip gražiai pasipuošė visi, kad tiesiog ir katedrai nebūtų gėda tokios gražios bendruomenės, tiek patarnautojų ir tokios gražios ir jaukios aplinkos. Tai tikrai sujaudintas esu ir iš viso širdies kartu meldžiuosi už jūs, už sutvirtinamuosius pirmos komunijos vaikus, už visą parapijos bendruomenę. Jūs esate čia svarbiausia, jūs palaikot, jūs čia gyvenat, čia jūsų namai, čia ne tik Dievo namai, bet ir bažnyčios, bažnyčia, kuri yra kiekvieno, kuris ateina čia namai. Mes kartu susirenkam kaip žmonės, kuriam reikia Dievo pagalbos ir Dievo atleidimo, todėl prašykim Viešpaties gailestingumo. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai ir seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausią mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius ir jūs, broliai ir seserys, melsti už mane Viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes, te nuveda mus į amžiną į gyvenimą. Viešpatie pasigaili, Viešpatie pasigaili, Viešpatie pasigaili, Kristo pasigaili, Kristo pasigaili, Kristo pasigaili, Viešpatie pasigaili, Viešpatie pasigaili, Viešpatie pasigaili.
Melskimės. Dieve, švenčiausiųjų sakramentu palikęs mums savo kančios atminimą, išmokyk mus taip garbinti šventasias tavo kūno ir kraujo paslaptis, kad galėtume nuolat naudotis atpirkimo vaisiais. Tu, būdamas Dievas, su tavo Tėvu ir Šventąja Dvase gyveni ir viešpatauji per amžius. Skaitinys iš pakartoto įstatymo knygos. Prabilęs tautai Mozė kalbėjo, atsimink tą ilgą kelią, kurio tave vedė viešpatės, tavo Dievas, per tuos 40 metų dykumoj, įdant padaryti tave nuolanku, bandydamas sužinoti, kas buvo tavo širdyje, ar tu laikysisi jo įsakymo ar ne. Jis darė tave nuolanku, leisimas tau paaugti, paskui maitindamas tave maną, kurios nei jis, nei jūsų protėviai nežinojote. Įtant tave pamokyto, kad žmogus yra gyvas ne vieną duoną, bet kad žmogus gyvena kiekvienu žodžiu, išeinančiu iš viešpatės lūpų. Neužmiršk viešpatės savo Dievo, išvedusi tave iš Egipto žemės, iš vergijos namų, vedusi tave per plačią ir baisę dykumą, pilną ugnininkų žalčių ir skorpionų, išdegusią ir be jo vandens žemę, davusiu tau vandens iš titnagos uolos ir maitinosi tave maną, tavo protėviams nežinomu maistu. Tai Dievo žodis. Šlovink Jeruzalę viešpatį, šlovink Jeruzalę viešpatį, šlovink Jeruzalę viešpatį, šlovink savo Dievą, Zioną jis tik sustiprina sklašius tavo vartų. Tavo vaikams jis duoda palaimą. Šlovink Jeruzalę viešpatį, įtvirtina taiką prie tavo sienų, geriausias kviečiais tave maitina. Siunčia savo žodį žemėj, kai sako tas greit įvyksta. Šlovink Jeruzalę viešpatį, jis paskelbė savo žodį Jokūbui, savo ir įsakus Izraeliui, to jis nedarė jokiai kitai tautai, ne viena jo įsakų nežino. Šlovink Jeruzalę viešpatį. Skaitinys iš Šventojo apaštalo Pauliaus pirmojo laiško korintiečiams. Broliai ir seserys, argi laiminimo taurė, kurią laiminime, nėra bendravimas Kristaus kraujuje? Argi duona, kurią laužime, nėra bendravimas Kristaus kūne? Jei viena duona, tai ir mes daugelis esame viena kūna. Mes juk visi dalyjamės vieną duoną. Tai Dievo žodis. Angelų šlovinga duona, mylimiems vaikams malonę, duoda vargšams į kelionę,
tik ne pajokai piktiems. Ji tikrovė tų šešėlių, manos tautai Izraelio, jų Velykų avinėlio, Izaoko atnašos. O ganytojau meilingas, Jėzau, būk mums gailestingas, tu ganyk mus, tu mus ginki, amžiams laimę apdalinki, ten, kur nebebus mirties. Visa žini, visa gali, žmogų gelbstintis bedali, amžinon puoton pakviesk mus ir namiškiais padaryk mus su šventaisiais danguje. Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Joną. Anuo metu Jėzus pasakė žydų miniai: aš esu gyvoji duona nužengusi iš dangaus. Kas valgys šią duoną, gyvens per amžius. Duona, kurią aš duosiu, yra mano kūnas už pasaulio gyvybę. Tuomet žydai ėmė tarp savęs ginčytis ir klausinėti, kaip jis gali mums duoti valgyti savo kūną. O Jėzus jiems kalbėjo: iš tiesų sakau jums, jei nevalgysite žmogaus sūnaus kūno ir negersite jo kraujo, neturėsite savyje gyvybės. Kas valgo mano kūną ir geria mano kraują, tas turi amžinąjį gyvenimą ir aš jį prikelsiu paskutinėje dieną. Mano tėvo kūnas tikrai yra valgis ir mano kraujas tikrai yra gėrimas. Kas valgo mano kūną ir geria mano kraują, tas pasilieka manyje ir aš jame. Kaip mane yra siuntęs gyvasis tėvas ir aš gyvenu per tėvą, taip ir tas, kuris mane valgo, gyvens per mane. Štai duona nužengusi iš dangaus. Ji ne tokia, kokia protėviai valgė ir mirė. Kas valgo šią duoną, gyvens per amžius. Girdėjote Viešpaties žodį. Likime stovėti, dabar arkivyskupas suteiks palaiminimą su Evangelijų knyga. Atsisėskime. Gerbiamas arkivyskupe, šioje parapijoje mes turime 7 jaunuolius, jaunimą, kurie šiuos mokslo metus uoliai ir atsakingai ruošiasi pagilinti savo krikščioniškas žinias, pažinti savo katalikų tikėjimą, kurį gavo krikšto metu, ir ruošiasi priimti sutvirtinimo sakramentą, ruošiasi priimti šventosios dvasios dovanas. Ir atsakingai liudiju, kaip jų katechetas ir mokytojas
kad jie yra tinkamai paruošti, kad jie įgyjo reikalingas žinias ir suvokia atsakomybę, kurią prisima priimdami šį sakramentą. Tad dabar jums ir bendruomeniai norėčiau pristatyti kandidatus. Matas Kovaleski. Veronika Kovaleski. Greta Galavackas. Gabrielė Angota Kungys. Liepa Mikaliūnaitė. Saulė Mikaliūnaitė. Domas Vidrevičius. Mėlėjai, tikrai džiugu kartu švęsti su jumis tą brangę ir gražią šventę. Ir mes turim tikrai daug progų, tai ir sutvirtinimas. Ir pagal viską matau, truputėlį įsigandę esat, ar ne? Sakau, labai gerai, labai gerai. Reikia truputėlį būti įsigandusiam, nes tai ypatingas momentas. Bet ne per daug. Viešpas, kuris ateina, apglėbė savo gerumu ir savo meilę. Na, mažieji tai tikrai neįsigandė, jie labai gerai jaučiasi. Tai pirmos komunijos, o ateitininkai turėtų būti rimti, tai jie tokie jau ir yra, manau. Taigi turim tas gražias progas, labai, labai ačiū kunigui Valdemarui ir be abejo klebonui už šitą progą. Bet mes turim taip pat devintinės. Ir jūs žinot, kas yra devintinės? Devintinės yra mūsų Viešpaties Kristaus kūno ir kraujo šventė. Girdėjome Evangeliją ir kai skaitom vat, visą tą skaitinį, kaip evangelistas Jonas aprašė, tai Jėzus kalba apie savo kūną, savo kraują ir tie, kurie klausėsi, buvo, na kaip čia švelniau pasakius, jie buvo pašiurpę. Išsigandę, pasipiktinę. Kaip tai gali būti? Jėzus sako, aš duosiu jums valgyti savo kūną, gerti savo kraują. Tai buvo papiktinantis dalykas. Ir nepaisant to, Jėzus neatsitraukia, nesiteisina, nešvelnina. O sako, tikrai taip, kas nevalgys mano kūno ir kraujo, neturės amžinojo gyvenimo. Yra tas slėpinys, kurio bažnyčia tiki, nuo Jėzaus pasakytų žodžių priima ir švenčia. Mes švenčiam didį ketvirtadienį, Eucharistijos įsteigimą ir turim dar atskirą šventę, 9 savaitės prabėgo ir todėl devintinių vardas, kai tarsi pakartojam, užakcentuojam dar kartelį. Ir Eucharistiją be abejo švenčiam nuolat, sekmadienio šventė, sekmadienio mūsų susirinkimas, sakom, šventosios mišios, įvairių vardų. Ir tai nuolat kartojam. Bet tai turėtų būti ne tik tai, ką mes darom susirinkę, bet ir kažkas, kas mus pačius formuoja, kas nuteikia, kas mus padaro kažkiek tai kitokius. Ir porą dalykų, kurių galėtumėm pasiimti, kurių galėtumėm pasimokyti iš Eucharistijos. Na visų pirma, Eucharistija yra tai, ką mes gauname. O tai, ką gauname, reikia priimti. Jūs mėgstat dovanas, ar ne? Kai gaunat? Mėgstat? Taip nelabai matau pagal viską taip. Na, dabar ne dovanų metas turbūt apie kalėdas, jūs aktyviau atsakytumėt, kad mėgsta dovanas. Tai, bet kai duodat kažkam dovaną, kaip jūs jaustumėtės, jeigu žmogus neprimtų, sakytum ne. Ar viskas gerai? Ne, kažkas čia ne taip. Dovaną reikia priimti. Ir dovaną, kai gauni, tu žinai, kad na, tai nėra kažkas, kaip savaime suprantama.
Aš negaliu pasigriebti dovanos. Ir daug dalykų, kurių gyvenime aš negaliu pasigriebti, žinot, ką reiškia žodis pasigriebti, pasičiupti, pasiimti, neklausiant. Daug ko negaliu pasigriebti, kai turiu priimti. Net ir tai, ką mokotės, žinios, išsilavinimas, sugebėjimas, muzikavimas, po truputėlį ateina, man padeda, aš išmokstu, priimu. Bet dar daugiau aš negaliu pasigriebti draugystės, palankumo, draugiškumo, pagarbos. Aš negaliu pasigriebti, aš gaunu, aš priimu. Priimu ir sakau ačiū. Neturėtumėm turėti gyvenime iliuzijos, kad viskas mums priklauso. Mes turim daug galimybių, bet ne viskas mums priklauso. Mes gaunam kaip dovaną, kurią priimam. Ir Eucharistija, Kristaus kūnas ir kraujas yra ta dovana, į kurią mes negalim pretenduoti. Dievas kviečia mus priimti kaip pačią didžiausią dovaną. O kai gauna dovaną, ką darot? Ką darot? Ką sakot? Ačiū. Šitą žodį visi žino ir užsieniečiai žino žodį ačiū, labai lengvas toks, sako, kaip čiauda. Lietuviškai labai paprasta, ar neišmokta ačiū. Dėkojam. Kai priimam dovaną, mes dėkojam. Ir tai labai gražus dalykas. Girdėjau tokį pasakojimą, slaugytoja, kuri ligoninėje dirbo, pasakojo, buvo sunkus ligonis. Ir naktį jisai, žinot, blaškosi ligonis, jam reikia vandens paduoti, reikia vaistų, reikia kažką padėti, patarnauti. Ir nuolat prieidavo tą slaugytoją ir tas žmogus visuomet sakydavo, ačiū tau, labai dėkoju už tą patarnavimą. Ir slaugytoja sako, žinot, nu, jūs nedėkuokit, čia mano darbas, čia mano pareiga, aš tą privalau daryti. Ir tas žmogus sako, niekas nėra skolingas man šito patarnavimo, niekas neprivalo man to. Aš gaunu kaip dovana ir dėkoju už tai. Viską laikyti kaip dovana, ne kaip savaime suprantama. Mes daug dalykų priimam kaip savaime suprantama, bet tai yra to dovana, už kurią mes turim būti dėkingi, kuri mus praturtina ir už kurią mes dėkojam. Iš tikrųjų, kai priimam su dėkingumu, tas, kuris dovanoja, jisai džiaugiasi. Eucharistija, vaikai, jūs priimsit pirmą kartą, taip? Priimsit komuniją pirmą kartą, jūs ne pirmą kartą, jūs antrą kartą, ne antrą, daugiau turbūt. Tai yra kažkas, ką mes priimam ir dėkojam. Dėkojam priėmę Eucharistiją, yra labai gražu po, kai priimam komuniją ir tada grįžtam į savo vietą ir sakyt, ačiū Viešpatie, ačiū tau už tą dovaną, ačiū už tai, ką man teiki. Ir labai gražu kiekvieną vakarą pagalvot, o kasgi buvo tą dieną? Ar pagalvojot apie prabėgusią dieną, kas buvo? Ir kartais širdį pagalvot, ačiū Viešpatie, ačiū tėvam, ačiū mokytojam, ačiū draugam, buvo gražių momentų. Gera būt dėkingam, turėti tą dėkingumo nusiteikimą. Ir Eucharistija, ta duona, gal atkreipsi dėmesį, ta tokia ostija, ar ne, toks kaip apvalus paplotėlis, jis perlaužiamas. Ir Evangelijoje pasakyta, kad Jėzus paėmė duoną, laužė ir dalino. Perlaužimas. Reikia perlaužti kažką turbūt ir savo gyvenime. Mes turim daug ko, ką reikėtų perlaužti arba sulaužyti. Mūsų užsidarimas, mūsų puikybė, mūsų toks atsiskyrimas. Iš tikrųjų, kai matot, pavyzdžiui, nuotrauką kokią nors, pavyzdžiui, sustojam, mes čia po mišių irgi darysim bendrą nuotrauką. Ir kaip matot bendrą nuotrauką, į ką pirmiausia žiūrit? Ko ieško toj nuotraukoj?
Labai teisingai, jūs nematot, bet čia prieki beveik visi rodo į save. Ar ne? Nuotrauką mes pirmučiausiai žiūrim, o kaip aš atrodau? Gražiai viskas, o tai gera nuotrauka. Kas šalia, tai netiek svarbu, galite kaip norit atrodyti. Užtat nepergyvenkit, kai fotografuojatės, kaip atrodot, nes kiti nežiūri. Bet ką tas parodo? Tas parodo mūsų tokį atsikreipimą į save, į matymą savęs. Ir Eucharistija, kuris sujungia mus visus, kviečiam pamatyti ir kitus. Kviečia pamatyti drauge esančius. Matyti tą nuotrauką, tą gražią, tokią simbolinę nuotrauką, kurią galim pavadinti bažnyčia. Bažnyčia ne tik pastatas, bet mūsų visų susirinkimas. Arba sakom, dar mistinis Kristaus kūnas, bet aš jau tos temos nevystysiu, bus per daug. Ypač tiem, kurie ruošiasi priimti pirmą kartą. Bet reikia, taigi reikia kažką pralaužti, kažką perlaužti savyje, kad matytume kitus, kad jaustumėmės kartu, kad būtumėm susivienyje. Per paskutinę vakarienę Jėzus įsteigdamas Eucharistiją būtent sukvietė apaštalus, kad būtume kartu. Ir paskutinis dalykas - reikia dalintis, mokėti dalintis. Eucharistija moko mus dalintis. Mes gaunam, Jėzus dalina save, duoda savo kūną. Tai dalintis ne tik bažnyčioje, aš čia visai ne apie rinkliavą, jis svarbi, bet ne apie rinkliavą, bet dalintis žiniomis, dalintis savo sugebėjimu, dalintis savo laiku. Ir ačiū už tai, kad darote. Tai lietuvių bendruomenė, jūs esate čia ir išliko tos mišios ir išliko tai, kad čia lietuviškai meldžiamės dėka jūsų dalinimus, kad jūs dalinatės laiku, dalinatės dėmesiu, pastangomis, savo darbu. Ir aš matau, kiek daug jūs ir šiandien įdėjot pastangų ir pasiruošimo ir kaip tikrai reikėjo visiems įsijungti. Ačiū už tai. Ačiū jūsų už tą šventinį įnašą. Dėkoju, kurie esat, kurie yra, esate atėję, kiekvienas esate brangus. Ačiū kunigui Valdemarui, kuris ruošė vaikus, kuris organizavo viską. Ir žinot, nėra savaime suprantama, kad čia darbuojasi lietuvis kunigas. Tai visiškai nėra savaime suprantama. Tai yra gera, kad gali melstis lietuviškai ir jūs girdėt lietuviškai mišes. Bet tai yra irgi dalinimasis. Pats kunigas dalina save, savo gyvenimą, savo laiką, gyvendamas čia ir patarnaudamas. Na ir vyskupija, iš kurios atvyko, tai Vilniaus vyskupija, taip pat dalinasi, kunigų nėra per daug ir Lietuvoje. Tai yra dėka dalinimosi, mes vieni praturtėjom vieni su kitais. Kviečiu ir toliau tą palaikyti, tuo gyvent, dalintis. Ir gal turėti tą tokį pajutimą, suvokimą, kad mes nesam aptarnaujami. Ar ne kartais norim, kunigas aptarnauja parapiją. Ne. Čia yra bendruomenė, kuri gyvena tikėjimu. Ir jeigu jis kleidžia tikėjimą, jinai iš aptarnaujančios tampa misijų bendruomenė, ta, kuri dalinasi tikėjimu. Ir štai, kai tokia bendruomenė yra, puiku, tada gali darbuotis kunigas, kuris palaiko, kuris kaip tikrai pašventintasis, aukoja mišes, teikia sakramentus, padeda, moko, šventina. Bet visų pirma, bendruomenė. Ne pasyviai susirinkę ir kas čia dabar mums patarnaus. Bet kurie gyvena tikėjimu, kuriems svarbu tai, kurie perdoda kitiems ir tada kunigas švenčia kartu. Tai taip, kad dabar aš nekviečiu tik tai ateiti kitais sekmadieniais, bet atsivest mažiausiai po tris kitus dar. Būtais, kurie būrė, kurie sukviečia, kurie padeda kitiems. Tada iš tikrųjų busim gyva bendruomenė, busim bažnyčia.
kuri moka priimti, moka dėkoti, moka perlaužti kažką tai, ką reikia perlaužti ir moka dalintis. Amen. Dabar atsistokime. Paprastai šitoje vietoje mes išpažįstame mūsų tikėjimą, bet šiandien, kadangi švenčiame kelias iškilmes ir sutvirtinimo sakramentą ir vaikų pirmąją komuniją, jiems dabar yra uždegamos žvakės ir mes neužilgo būsime arkivyskupo paklausti, koks yra mūsų tikėjimas, kurį mes kartu išpažinsime. Priimantis, kurie priims pirmąją komuniją, užsidega žvakutes, šviesa, per krikštą uždegam žvakę, tikėjimo šviesa, per Velyknaktį uždegam didelę žvakę, Kristų simbolizuojančią. Ir dabar ta žvakutė pas juos, ta šviesa, pas juos ateina. Labai trumpai sutvirtinimas, jūs be abejo jau žinot, bet visi kitiem priminsiu, trys momentai. Pirma, tikėjimo išpažinimą arba krikšto pažadų atnaujinimas. Jūs prisimenat savo krikštą? Kai kurie prisimena, praeitą sekmadienį ar ne buvo pakrikštyti, o kiti neprisimena. Bet per krikštą reikia išpažinti tikėjimą. Kai maži tėvai krikštatėviai išpažįsta, jie paskolino jums savo tikėjimą. Dabar jūs patys išpažįsta, dabar jūsų sprendimas yra. Tada bus malda mano ir kunigų ištiesus rankas, tai yra bažnyčios vardu, ne patys suteikiam kažką, bažnyčios vardu Dievo įgalioti. Ir galiausiai patepimas šventąją krizmą, kryžių ant kaktos dedant su pašventintu kvapiu aliejumi, ir kryžius reiškia jūs paženklinti Kristumi, jūs priklausantis Kristui. Aliejus, kvapus aliejus, kuris sako, reikia nešti pasaulį tą gerą Kristaus kvapą. Ir dabar atnaujinant krikšto pažadus, kviečiu, kad kiekvienas už save, bet garsiai atsilieptume. Taigi dabar kartu su visa čia esančia tikinčiųjų bendruomenė prieš priimdami šventąją dvasę, prisiminkite tikėjimą, kurį jūs arba jūsų tėvai bei krikštatėviai su bažnyčia buvo išpažinę per jūsų krikštą. Ar atsižadate piktosios dvasios jos darbų ir vilionių? Atsižadu. Ar tikite į Dievą tėvą visagalį dangaus ir žemės sutvėrėję? Tikiu. Ar tikite į Jėzų Kristų vienatinį jo sūnų mūsų viešpatį gimusį iš mergelės Marijos, nukankinta ir palaidota, o paskui prisikėlusi iš numirusių ir sėdinti tėvo dešinėje. Tikiu. Ar tikite šventąją dvasę viešpatį gaivintoje, kuris sekminių dieną nužengė ant apaštalų, o šiandien jums sutvirtinimo sakramentu bus suteikta? Tikiu. Ar tikite šventąją visuotinę bažnyčią, šventųjų bendravimą, nuodėmio atleidimą, kūno iš numirusių prisikėlimą ir amžiną į gyvenimą. Toks yra mūsų tikėjimas, toks yra katalikų bažnyčios tikėjimas, kurį skelbėme džiūgaudami Jėzuje Kristuje mūsų viešpatyje. Broliai seserys, melskime visagalį Dievą Tėvą, kad šiems savo vaikams, krikštų jau atgimusiems amžinajam gyvenimui, teiktųsi atsiųsti šventąją dvasę, kuri sustiprintų juos gausiomis dovanomis ir savo patepimu padarytų panašius į Dievo sūnų Jėzų Kristų.
Visagali Dieve, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus tėve, kuri šiuos savo tarnus atgimdė iš vandens ir šventosios dvasos, išlaisvindamas juos iš nuodėmės, įkvėpk jiems šventąją dvasę gaivintoje ir suteik jiems išminties ir supratimo dvasę, patarimo ir tvirtumo dvasę, pažinimo, maldingumo ir pagarbios tavęs baimės dvasę. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Gabrielė Agota Klara, šio ženklų prink šventosios dvasios dovana. Ramybė tau. Domai Kasparai, šio ženklų prink šventosios dvasios dovana. Ramybė tau. Greta Aurelija, šio ženklų prim šventosios dvasios dovana. Ramybė tau. Matai Bernardai, šio ženklų prim šventosios dvasios dovana. Ramybė tau. Veronika Bernateta, šio ženklų prim šventosios dvasios dovana. Ramybė tau. Saulė Haurėja, šio ženklų prink šventosios dvasios dovana. Ramybė tau. Liepa Žaneta, šio ženklų prink šventosios dvasios dovana. Ramybė tau. Prašau, galite atsisėsti. Ateitininkų korporacijos protokolas. Niujorko Marijos Pečkauskaitės kuopos jaunuoliai stropiai dalyvavo ateitininkų veikloje, metų bėgėje savanoriavo ruošiant maistą vietiniai labdaros valgyklai, dalyvavo ruošiant parapijos advento mugę ir gamino kalėdinius ornamentus. Studentai metų bėgėje nagrinėjo tris pamatinius klausimus ir paruošė viktoriną jauniesiems. Visi įžodininkai išlaikė ir parašė savo įžodžio egzamino darbus ir yra pilnai pasiruošę duoti įžodį. Šiandieną jaunutės ateitininkės įžodį duoda Elena Kungys. Moksleivių ateitininkų įžodį duoda Olivija Kėvalas Žukauskas, Elžbieta Kungys ir Gabrielė Kungys. Studentų ateitininkų įžodį duoda Elizabet Kėvalas Žukauskas, Ariana Lukoševičius ir Robertas Čiotin. Dabar arkivyskupas pašventins ateitininkų juostas ir ženkliukus. Kviečiu kartu kartoti įžodį. Kryžiaus ir ateitininkų.
vėliavos akivaizdoje pasižadu sekti Kristų, dirbti ir aukotis Dievui ir tėviniai ir uoliai eiti, dabar sako Elena, jaunojo ateitininko pareigas. Dabar Olivija, Elžbieta ir Gabrielė, moksleivio ateitininko pareigas. Dabar Elizabet, Ariana ir Robertas, studento ateitininko pareigas. Visi kartu, Kristau, padėk man ištesėti. Nu. Sveikinu. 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 Ateitininkai turi savo kredo, tai dabar visi atsistokime, o ateitininkai sukalbės dabar kredo. Ateitininkai kartoja paskui mane. Išpažįstame tave, didysis atnaujintojau, Kristau žmogau Dieve. Visa te būna perkeista tavyje ir per tave. Nes ką padės mums ir mūsų draugams, jei kiti gyvens be tavo šviesos, be tavo teisingumo ir meilės. Kaip upė teka mūsų džiaugsmas, su visais kartojant, visa, o visa atnaujinti tavyje. Mūsų širdys virpa, pagalvojus apie tavo karalystę žemėje. Mūsų valia nerimsta, veržiasi aukoti tau, kas šventa mūsų jaunystėj, tau gyventi ir tau gyvenimą palenkti. Kas girdi mūsų balsą ir kas lydi mūsų žingsnius, te žino, ateitis turi būti visas su tavim, nes be tavęs nėra ateities mūsų Kristau, mūsų broli, mūsų valdove. Amen. Broliai ir seserys, švesdami švenčiausiojo Kristaus kūno ir kraujo iškilmę, prašykime šventosios dvasios malonės, kad stiprintų mūsų tikėjimą, viltį ir meilę. Visi kartu prašysime, išklausyk mus viešpatie. Melskimės už visuotinę katalikų bažnyčią, kad visi jos nariai su gyvų tikėjimu reguliariai rinktųsi prie viešpatės altoriaus šventųjų mišių aukoje. Išklausyk mus viešpatie. Melskimės už šiandien priimančius pirmąją šventąją komuniją. Vaikus, už sutvirtinimą sakramentą priėmusi jaunimą, bei įžodį davusius ateitininkus, kad būtų visada ištikimi Dievo malonėms, kurias šiandien gauna. Išklausyk mus viešpatie. Melskimės už nuo tikėjimo praktikavimų nutolusius katalikus,
kad atmetę susikurtus tikėjimo stabus, atgevintų ryšį su tikruoju Dievu Eucharistijos sakramente. Išklausyk mūsų viešpatie. Melskimės už Algirdą Jankauską, kad gerasis Dievas priimtų jį į dangaus karalystės džiaugsmą. Išklausyk mūsų viešpatie. Melskimės už mus pačius, kad šventosios dvasios vedami visada būtume gyvame ryšyje su Dievu, kuris mus surenka į vieną tikinčiųjų šeimą. Išklausyk mūsų viešpatie. Gerasis Dieve, išklausyk mūsų nuolankias maldas ir pripildyk mūsų širdį šventosios dvasios malonę, kad su gyvu tikėjimu ir tvirta viltimi išpažintume tave, tikrai esantį švenčiausiame sakramente. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Dabar galima prisėsti. Melskitės, broliai seserys, kad visagalis Dievas Tėvas maloniai priimtų mano ir jūsų auką. Suteik viešpatie savo bažnyčiai vienybės ir ramybės dovanų, kurias slaptingai vaizduoja paukotosios atnašos. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Viešpats su jumis, aukštyn širdis, dėkokime viešpačiui Dievui.
Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga tave, amžinasis tėve, garbinti ir tau dėkoti per mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Jisai tikrasis ir amžinasis kunigas, įsteigdamas visiems laikams skirtąją auką, save paukojo tau kaip mūsų išganimo atnašą ir liepė mums tai daryti jo atminimui. Už mus atiduotas jo kūnas čia mus peni ir stiprina, dėl mūsų pralietas jo kraujas girdo ir skaistina. Todėl mes su angelais ir arkangelais ir su visa dangaus dvasių bendruomenė niekuomet nepaliausime tave garbinę giesmę. Šventa, šventa, šventas, viešpats. Tikrai tu viešpaties šventas, tu šventumo šaltinis. Todėl tave prašome šventosios dvasios gale pašventink šias atnašas, kad jos mums taptų mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kūnu ir krauju. Kai savo noru turėjo būti kančiai išduotas, jis paėmė duoną, dėkodamas ją laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi. Nes tai yra mano kūnas, kuris už jūs atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs ir taurę vyno, vėl dėkodamas davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jūs ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Minėdami jo mirtį ir prisikėlimą, mes tau viešpatie aukojame gyvenimo duoną ir išganimo taurę, dėkojame tau, kad pašaukei mus tarnauti tavo akivaizdoje. Karštai maldaujame, kad mus Kristaus kūno ir kraujo aukos dalyvius šventoji dvasia suteltų vienybėn. Atmink viešpatie savo bažnyčią plačiame pasaulyje, ugdyk ją tobulą meilę, globok mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Robertą, arkivyskupą Lionginą ir visą kunigiją. Atmink mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, kurie užmigo su viltimi prisikelti ir visiems tavo malonėje baigusiems žemės kelionę, leisk išvysti tavo šviesų į veidą. Pasigailėk meldžiame mūsų visų ir leisk mums draugės su šventąja Dievo gimdytoja mergelė Marija, su šventuoju Juozapu jos sužadėtiniu, su palaimintaisiais apaštalais ir visais šventaisiais, turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo Sūnų Jėzų Kristų. Per jį, su juo ir jame, tau visa gali Dieve Tėve su šventaja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius. Išganytojo pamokyti ir jo padrasinti, kreipkimės į mūsų mylintį dangišką į Tėvą. Tėve mūsų, kuris esi danguje, te esi šventas tavo vardas, te ateinė tavo karalystė, te esi tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams ir neleisk mūsų gundyti,
bet gelbėk mus nuo pikto. Gelbėk mus viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams, gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių užvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk, tad ne mūsų nuodėmio, savosios bažnyčios tikėjimo ir suteikia įžadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpaties ramybė visada te lydi jūs. Palinkėkime vieni kitiems ramybės. Tai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes, laimingi, kurie yra pakviesti avinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks. Tu karalius, tu karalius, tu karalius esi.
pagelbėm savo širdis, pagelbėme rankas, sustokime prieš Dievo veidą, tau garbė. Pagelbėm savo širdis, pagelbėme rankas, sustokime prieš Dievo veidą, tau garbė. Sustokime prieš Dievo veidą, tau garbė. Pakelkim savo širdis, pakelkim rankas. Sustokime prieš Dievo veidą. Pakelkim savo širdis, pakelkim rankas. Sustokime prieš Dievo veidą, tau garbė. Pakelkim savo širdis, pakelkim rankas, sustokime prieš Dievo veidą, tau garbė. Pakelkim savo širdis, pakelkim rankas, sustokime prieš Dievo veidą. Pakelkim savo širdis, pakelkim sustokime prieš Dievo veidą, tau garbė, tau garbė. Žiūrėjo, kas Dievo žodžiais žvejotų širdis. O Kristau, tu mane pastebėjai, savo lūpam mano vardą ištaręs, savo aš palikęs skubėjo, kad per amžius būčiau tavo žvėjų. Aš esu pilnas nevertas, mano turtas rankos darbui sutvertos, kai meilė dega širdis krūtiniai. O Kristau, tu mane pastebėjai, savo lūpam mano vardą ištaręs, savo valetį aš palikęs skubėjai.
galingosios rankos ir uolumas niekada neužsenkas ir vienišumo ramiai kantrybė. O Kristau, tu mane pastebėjai savo lūpom, mano vardą ištaręs, savo valtį aš palikęs skubėjau. Štai tavo laivą ir kloju, sielų žvejo, keliu tuo meruoju, užmetęs tinklą tiesos gilybė. O Kristau, tu mane pastebėjai, savo lūpom mano vardą ištaręs, savo valtį aš palikęs skubėjau, kad per amžius būčiau tavo žvejų. Melskimės. Duok mums viešpatie danguje džiaugtis amžinu tavo dievystės artumu, kuri vaizduoja dabartinis tavo brangiausiojo kūno ir kraujo priėmimas. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Dabar prisėskime. Kviečiu sutvirtinimo jaunimą tarti žodį. Gerbiamas arkivyskupe, esame dėkingi už jūsų mums suteiktą sutvirtinimo sakramentą. Suprantame, kad jį priėmę esame pašaukti liudyti savo tikėjimą, juo gyvendami ir jį praktikuodami. Stengsimės, kad šventosios dvasios dovanos, kurias gavome sutvirtinimo sakramentu, galėtų atsiskleisti mūsų gyvenime ir sustiprintų mūsų tikėjimo kelyje. Dear Monsignor Jamie, we would like to express our gratitude for having a chance to fulfill the preparation for the sacrament of confirmation in our parish and for having this nice opportunity to celebrate it today together with Archbishop Leon Gimas, with you, our pastor, our parents, and all the parishioners. We will do our best to produce the abundant fruits of this sacrament in our life. Skelbimai. Brangieji, netrukus arkivyskupas suteiks mums palaiminimą
Po palaiminimo, kaip minėjau, mes padarysime po giesmės, bus giedamas ateitininkų himnas ir po giesmės mes darysime tris nuotraukas. Su pirmosios komunijos vieną bendrą su sutvirtinimo jaunimu ir vieną bendrą su ateitininkais. Tada kviečiame visus nuoširdžiai į parapijos salę, jinai yra trys blokai, reikia išeiti iš bažnyčios į dešinę ir šitą gatvę eiti iki Our Lady of Mount Carmel. Renkamės ne mūsų įprastoje salėje, bet ta, kur yra šalia didelė, kur ta didelė freska, didelis piešinys yra, ten laukia mūsų vaišės. Kas turite bilietus, juos turėkite, jeigu kažkas neturite bilietų, juos bus galima jų dar įsigyti iš pono Raimundo Šlyžio, tai jūs jį pagausite ir tas įžengimas į tą didelę puošnę salę turi tą mažą bilietuką. Tai kviečiame visus nuoširdžiai. Planas salė yra toksai. Kai ateisime į salę, susirinksime, maistas jau bus tenais paruoštas, bet prašau, nepulkite valgyti. Pirmiausia, arkivyskupas palaimins stalą ir maistą. Tada mes pasisotinsime karštais patiekalais ir kai būsime sotus ir jau nealkani ir neskubėsime, tada yra mūsų antroji programos dalis, kur bus įteiktas jaunimui ir pirmos komunijos ir sutvirtinimo jaunimui pažymėjimai oficialiai ir tada bus kalbos oficialios, mes turime ambasadorių, mes turime generalinį konsulą, tai jie irgi tars žodį. Ir tada po visų šitų gražių iškilmingų dalykų mes turėsime antrą dalį kava, saldumynai, tortai. Šiandien švenčiame iš eucharistinės puotos, persikeliame į salės puotą. Todėl kviečiu visus. Primenu, kad mišios lietuviškai vyksta kiekvieną sekmadienį 10 valandą čia šitoje bažnyčioje. Esate kviečiami, kaip arkivyskupas sakė, ne tik, kad jum patarnautų, bet atsiveskit po porą žmonių dar, po 2-3 žmonės. Tai tą primenu labai gražų skelbimą, kuris buvo pamoksle pasakytas. Labai noriu padėkoti arkivyskupui už atvažiavimą, kad buvote su mumis, kad galėjome priimti jūsų ir palaiminimą ir suteikėte sutvirtinimo sakramentą. Nuoširdžiai dėkoju mūsų chorui, choristams, kurie puikiai giedojo, puikiai atliko visas giesmes, šlovina viešpatį. Noriu padėkoti mūsų visiems klapčiukams, liežuvis nepasisuka sakyti, patarnautojams, vyrams, solidiems už visą pagalbą, už visą šventųjų mišių asistą ir liturgiją. Noriu padėkoti visiems tėvam, kurie prisidėjote prie pasiruošimo bažnyčios puošimo, salės puošimo, prie visų organizacinių dalykų. Viešpats visiems jums tie atlygina, kad galėtume kartu švęsti ir galėtume eiti kartu į priekį. Kai ačiū prisidedu prie visų padėkų, man labai labai miela ir džiugu buvo kartu būti, kartu melstis su gerbiamu ambasadoriumi, generaliniu konsulu, su bendruomenė, kurį čia išlaikėte, lietuviškumą šitame mieste. Ir aš taip suprantu, kad šiandien tai čia tokia diena, ten visokios procesijos dar devintinių, tai jūsų kur kas mažiau, šiaip eiliniai sekmadieniais daugiau būna visuomet susirinkę. Tai tikrai labai, labai džiugu, labai ir tai įkvėpė be abejo kuniga matyti jūs. Žinot, jum reikia kunigo, bet kunigui reikia žmonių, reikia tų akių, į kurias galėtum pažvelgti, tų širdžių, į kurias galėtum prabilti. Be to, tai pasiunti visai niekam nereikalingas. Tai nuo jūsų tikrai visų priklauso visos bendruomenės gyvenimas ir kunigo čia buvimas. Taigi dabar priimkit sutvirtinamieji ir komuniją priėmusieji palaiminimą, atsiliepdami tos maldą kaip linkėjimą, sakydami amen, pritardami savo ištarimu amen. Tai kviečiu atsistoti. Viešpats su jumis. Te laimina jūs ir maloningai te saugo visagalis Dievas Tėvas, kuris atgimdė jūs iš vandens ir šventosios dvasios ir padarė savo vaikais. Te laimina jūs ir savo malonę, te stiprina jūsų tikėjimą, kuris vienatinis Dievo sūnus, kuris savo bažnyčiai pažadėjo nuolat pasiliksančią tiesos dvasę. Te laimina jūs ir į Dievo karalystės džiaugsmą te nuveda šventoji dvasė, kurie apaštalų širdis uždegė meilę. Ir te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas
ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Telydi jūs visus Viešpaties malonė. Dėkojame Dievui. Nežinok, man reikalai šiandien darau make-up klasės, mano mokinių visai yra sekmadienį, tai dalykiek make-up, tai